dėkoja. Australas rodo pakankamai greitai pavyko. Ojojoj, iš viršaus deda. Artūras Valeika. Galbūt be Džemaro Dikso ir baigs antrąjį kėlinį Antano Sireikos komandą, nes na, yra galimybė šiek tiek pailsėti, o čia koks dėjimas iš viršaus. Rokas Giedraitis, oho, o Vidijus Galdikas buvo suskaldytas šios atakos metu. Rokas Giedraitis, kaip prostovinti, grūdo kamuolį iš viršaus.